Treneri, iškovota puikiai pergalė po tos 4 pralaimėjimų serijos. Kas šiandieną buvo kitaip komandos žaidime? Nu, gal nusiteikimas buvo. Nesakau, kad nebuvo nusiteikimo prieš kitas varžybas, bet buvo energija. Ten buvo visokio epizodo, kur sekės nesisekė, bet svarbu, kad buvo energija. Aišku, buvo pateikimas neblogas iš mūsų pusės. Šiandien negalėjo rungtyniauti San Nimli, turėjote jau tokį krepšininkų deficitą, vadinasi, kompensavo kitų krepšininkų indėlis, ne kovingumas. Taip, ten kas kiek galėjom, tiek pakeitė, ten Gaidamavičius pakeitė Ježerskį, nors Ježerskis buvo planas išlaikyti, kad neįsibauduotų, bet vis tiek nedatraukė jau iki galo, bet užteko, šiandien jeigu laimėjom, tai užteko skaitau. Šiandien didžiulį darbą atliko ir Mindaugas Kupšas, kuris sėkmingai stumdėsi su Juventus komandos aukštaugiais, ar galima išskirti jį kaip vieną pergalės faktorių? Nu, jis visą laiką stengiasi pačius žaisti, ką mes jam duodam šiandien, aišku, kitom komandam, kai žaidžiam, tai būna centrai, būna tikrai centrai, nu kaip jis, gal ten mažesni šiek tiek, sąlyginai, pasutiname, žinom, kad bus mūsų privalumas, nes Dimša žaidžia penktoj pozicijoje ir buvo nurodymas, ves kamalį ir užaštrinti jam žaidimą, visą tai pavyko.